Sveiki, Delfi televizijos žiūrovai, jau gegužės 25-oji, trečiadienis, na, o dieną pradėti kartu aš kviečiu jūsų Delfi rytų. O ir šiandien laidoje mes pasikalbėsime apie savanorystę ir pristatysime naujausią Delfi televizijos laidą būtent apie tai. Studijų rubrikoje domėsimės energetikos sektoriumi ir bandysime išsiaiškinti, ar energetika taip pat perspektyvu kaip ir informacinės technologijos. Tad leiskime šią valandą drauge. Na, o laidą pradėsime nuo sveikatos skiltės. Netgi 2 iš 3 pacientų, kuriems nustatomas storosios žarnos vėžys, miršta. Tai antras pagal mirtingumą onkologinis susirgimas Lietuvoje. Anksti diagnozavus ligą, ją galima išgydyti be didesnių pasiekmių. Tačiau net pusiai pacientų jų nustatoma gerokai pavėluotai, kai pasiekia 3 ar 4 stadiją. Tad kas lemia šios ligos įsivystymą ir kas galėtų padėti pagerinti tokią liūdnoką statistiką, kalbame su Santaros klinikų abdominalinės chirurgijos gydytoju profesoriumi Tomu Poškumi. Sveiki, profesoriau. Sveiki. Profesoriu, gal visų pirma paaiškinkit, kodėlgi tokia liūdna statistika, kodėl tiek daug atvejų nustatoma jau pavėluoti ir dėja baigėsi mirtimi? Iš tiesų statistika nėra džiuginanti, norėtume nustatyti pusę arba daugiau atvejų pirmos ir antros stadijos, kuomet tikimybė pasveikti yra daugiau 50%. Tačiau dėja Lietuvoje iki šiol mes turim labai daug asmenų, kuriems liga nustatoma 3, 4 arba neapibrieštos stadijos. Tai nėra gera situacija ir priežastys yra kelios. Reiškia, žmonės vis dar nesitikrina, nors jau daugiau negu 10 metų mes turime Lietuvoje veikiančią patikros programą. Mes turim pakankamai daug žmonių, kurie tiesiog niekada nepasirūpinti savo sveikatą ir nedalyvauja patikros programoje, reiškia, o nesitikrinant šį ligą, aišku, yra slenka nepastebimai iki neatsiranda vėlyvų pasekmių. Profesoriau, tai galima sakyti, kad tai yra toks tylusis vėžys, suprantu, kad pirmosiose stadijose nėra visiškai jokių simptomų ir kadangi tie simptomai pasirodo, kada jau žmonės nusprendžia apsilankyti pas gydytojus. Paprastai simptomai pasirodo tada, kada yra jau vėloka. Ir laimiai ligos eiga nuo ankstyvųjų stadijų arba net iki vėžinių stadijų iki vėlyvųjų vėžio stadijų yra ne mėnesiai, o metai. Ir kartais tai gali būti keli arba net rašoma iki 40 metų. Reiškia. Tačiau ir kodėl tai yra gerai? Tai yra gerai dėl to, kad mes jeigu įsiterpiam į šio proceso vidurį, tai mes niekada nesulauksime vėlyvųjų ligos stadijų. O įsiterpti mes galime ne tada, kada atsiras simptomai, nes tada jau yra iš tiesų dažnai ne tai, kad per vėlų, bet tai yra blogai, reiškia. Dažniau yra įsiterpti mes galime tada, kada mes tikrinamės profilaktiškai. O profilaktiškai reikėtų tikrintis sulaukus 45-50 metų. Šiuo metu Lietuvoje patikros programa dėl storosios žarnos vėžio veikia nuo 50 metų iki 75 metų amžiaus žmonėms. Gydytojau, patikros programa veikia, prevencija egzistuoja, bet kaip sakote, tikrai dar per mažai žmonių tikrinasi. Kaip manot, kodėl taip yra? Egzistuoja kažkokia stigma, žmonės gėdijasi apie tai kalbėti, ar tiesiog apskritai nėra įpratę prevenciškai savo sveikatos tikrintis? Kelios priežastys ir dalis yra tai, ką jūs paminėjote, kad galbūt ne visi įpratę pasitikrinti, galbūt ne visi vertina savo sveikatą kaip vertybę. Gražus pavyzdys yra
skiepijimas dėl COVID, kur mes turėjom tikrai pavojingą mirštamą lygą, reiškia, mes turėjom 30% žmonių, kurie jokiais būdais nepasiskiepijo, reiškia, nors tik buvo tikra reikšminga mirties rizika. Tai čia yra lygiai tokia pati situacija, tai yra lyga, kuri gali ir dažnai sukelia rimtas pasekmes arba mirtį. Ir mes turim žmonės, kurie tiesiog galvoja, kad arba tai juos aplenks, arba reiškia, arba tiesiog kryptingai nesitikrina. Aišku, yra ir nemalonu, žinot, apie širdies bėdas visi gali, kaip sakant, viešai pasikalbėti apie bėdas susijusias su žarnynu. Tikrai tas pokalbių ratas yra dažnai siauresnis, reiškia, žmonės šiek tiek gėdijasi tos bėdos. Bet iš tiesų be reikalo, nes liga yra dažna, jinai yra labai didelė tikimybė yra jos išvengti. Tikrinantis profilaktiškai labai didelė tikimybė arba ligos išvengti, arba ją nustatyti ankstyvose stadijose, kai jinai palyginti nesunkiai pagydoma, nelabai sutrikdant normalaus gyvenimo. Taigi tikrai reikėtų tikrintis. Reikėtų visiems apie tai žinoti, mes gana daug kalbam ir iš tiesų visuomenėje šios lygos žinomumas didėja, bet dar dėja nematome mirštamumo dėl šios lygos sumažėjimo, ką norėtume matyti. Tai profesoriu, mūsų ir tikslas šiandien gal paskatinti, pagalvoti apie save ir pasitikrinti, tai vis tik nustačius ligą anksčiau arba prieš vėžinėse stadijose arba pirmose stadijose, koks yra tas gydimas ir kokios yra išgyjimo galimybės? Išgyjimo galimybės yra puikios. Pradėkim nuo to, kad didžioji dalis žmonių, jeigu tu darai tyrimą, nustatai kolonoskopijos metu polipuką, jį pašalini tos pačios procedūros metu, kartais papildomos endoskopinės procedūros metu, reiškia, kuomet yra per tiesią žarną pašalinama be jokių pjūvių, be jokių gulėjimų ligoninėje ir panašiai. Tai žmogus tiesiog, reiškia, pasveiksta nuo vėžio, net to nepajutęs, reiškia. Kartais pirmose stadijose, reiškia, mes dažnai naudojam laparoskopinio operacijų metodą, tai irgi yra pirmo pasirinkimo gydymo metodas ir tokiem pacientam mes vėlgi gulėjimas ligoniai 3-4 dienos, kartais 2 dienos ir išleidžiam namo ir žmogus nei darbingumas labai sutrinka, nei gyvenimo kokybė labai pasikeičia. Reiškia. Ir aišku, kuo didesni pokyčiai ligos, tuo didesnės reikalingos operacijos, tuo rimtesnis gydimas prieš operaciją, po operacijos, kartais vienos operacijos nebepakanka, reikia daryti kelias operacijas. Ir laimiai net ir vėlyvose stadijose mes matome žymų pagerėjimą Lietuvoje. Vat su kolegomis iš Vėžio instituto ir Kauno klinikų darėme didelį tyrimą Lietuvoje operuojamų pacientų ir mes matom, kad jeigu mes net ketvirtos stadijos pacientus operuojame siekdami juos išgydyti, tai mes matome 20% 5 metų išgyvenamumą, reiškia, čia buvo 2010 metais operuotų pacientų grupėje, taigi tas gerėjimas yra labai didelis, reiškia, prieš tai tas skaičius buvo 2-3%, taigi mes matom, kad net ir užleistose situacijose, tai jos nėra beviltiškos, reiškia, bet palyginus su 90% ar 95% išgyvenamumo, kuris matomas esant pirmos stadijos vėžiui, tai tikrai vėlesnėse stadijose nustačius tikimybė, sėkmės tikimybė yra mažesnė. Kalbant apie pačią diagnostiką, su Lietuvos klinikomis dalyjote nemokamus greituosius testus, tai šiek tiek apie juos papasakokit, taip paprasta pasitestuoti net pačiam nuo šito vėžio? Taip, iš tiesų tai yra paprasta ir galbūt testas jis nėra 100% jautrus, reiškia, ir galbūt ne visiems ir reikėtų jį daryti, tai, bet aš manau, kad žymiai mažesnė bėda būtų tą testą pasidaryti be reikalo, negu jo nepasidaryti esant reikalui. Tai yra testukas panašus į neštumo testą arba COVID testą greitai, į kurį dabar visi daro, reiškia, yra paimamas, jį galima įsigyti vaistinėje, jisai kainuoja kelis eurus, reiškia, ir atlikti tyrimą, ir jeigu ten testas teigiamas, jeigu iš tikrųjų randama testa, tiesiog paprastai ieškoma kraujo pėdsakų. Ir jeigu randami kraujo pėdsakai, tai tuomet jau reikėtų būtinai padaryti antrąjį tyrimo etapą, tai yra pasižiūrėti, iš kur vis tik tai tas kraujas atsiranda. Maždaug trečdaliui tų, kuriems randami kraujo pėdsakai, aptinkami polipai.
Tai yra nepiktybiniai navikai, kurios galima pašalinti tos pačios endoskopijos metu. Tai yra dažniausia va, tų kraujo pėdsakų priežastis. Ir tik tai labai nedideliai daliai, maždaug 2-3 procentam, kuriam nustatytas, reiškia, teigiamas lapio kraujo mėginys, randamas piktybinis navikas. Reiškia, tai net ir radus teigiamą testą, nereikia nusigasti, kad čia jau mirtis, reiškia, beldžiasi į duris. Ne, tai yra greičiausiai nepiktybinis navikas arba visiškai na, normos variantas. Bet padaryti kolonoskopiją, pasižiūrėti žarną iš vidaus, yra labai yra būtina, reiškia, ir tada, ir kas dar yra svarbu, tai žinot, visi mėgstam turėti draudimo kokį tai polisą, reiškia, tai kolonoskopija kažkuria prasme yra draudimo polisas beveik 10 metų. Jeigu kolonoskopija padarė ir ten pakitimų nėra, tai galima būti 10 metų ramiam, kad storosios žarnos vėžių na, nesusirgs arba ta tikimybė labai labai reikšmingai sumažėja. Tai va tokia būtų, reiškia. Galimybės diagnostikai, aš matau, yra puikios. O kalbant apie patį vėžį, kas lemia jo išsivystymą? Juk na, geriausia būtų iš viso nesusirgti. Ir ar na, mūsų gyvenimo būdas, ar kažkokie veiksniai tai paskatina ir gal galim padaryti taip, kad na, išvengtumėm iš viso vėžio? Būtų gerai, kad mes turėtume vieną atsakymą, na štai vat yra ši priežastis ir mes ją pašalinkime ir nesusirgsim. Deja, tokio atsakymo neturi. Ką mes matom, kad vakarietiškas gyvenimo būdas, reiškia, ir šalys, ir kraštai, kurie pereina prie vakarietiško gyvenimo būdo, mato storosios žarnos vėžio atveju daugėjimą. Kas dar yra tokia nesmagi tendencija, kad storosios žarnos vėžio diagnozė jaunėja. Jeigu anksčiau 50 metį pamatyti sergantį storosios žarnos vėžį, jis būdavo vertinamas kaip jaunas pacientas, šiuo metu visur, visame pasaulyje, ypatingai vakarietiškame pasaulyje, stebimas 2 ar 3 kartus didėjantis jaunesnių negu 50 metų asmenų sergamumas storosios žarnos vėžiu. Taigi augimo kreivės yra labai ryškės, reiškia tiek ryškės, kad dabar kai kuriuose pasaulio šalyse, reiškia, pavyzdžiui, Jungtinėse Amerikos valstijose profilaktiškai tikrintis rekomenduojama jau sulaukus 45 metų. Ir tai yra susiję su na, mityba, mytybos įpročiais. Tai, ką mes to, kas tomis bakterijomis, kurios gyvena žarnyne, nes kai mes valgome daug mėsos, reiškia, tai apsigyvena tos bakterijos, kurios sudaro matyti palankę aplinką augliui rastis ir tada, reiškia, sukuriamos palankios sąlygos. Tiesioginio veiksnio, kuris vis tik tai yra atsakytų, kad va, štai šitą darykit arba šito nedarykit ir tada nesirgsit vėžių, dėja mes dar neturime, nors labai norėtume turėti. Kągi, o Lietuvoje gyvename tikrai, galim tai pasakyti, vakarietiškai, tai profesoriau, priminkit, kas gali tikrinti, sakote, nuo 50 iki 70 metų vyksta ta patikra, ar vertėtų anksčiau kažkam pasitikrinti? Aš sakyčiau, kad privalėtų visi pasitikrinti tie, kurie yra tarp 50-75 metų žmonės. Šiuo metu mes patikrinam apie 30, truputį daugiau negu 30 procentų. Tai tikrai visus turėtume patikrinti bent jau to amžiaus ir tai jau būtų labai labai reikšmingas pokytis, reiškia. Tačiau prisiminkim kiekvienas, kad mes esam atsakingi už save, o neretai mes esam atsakingi ir už mūsų supančių žmonės. Tai jeigu mes susirgsim, tai kas rūpinsis mūsų vaikais arba mūsų seneliais, reiškia. Tai pagalvokime, kad jeigu jau na, artėja tas amžius, tai reikėtų pasidaryti ir tą išmatų tyrimą dėl slapto kraujo, reiškia, jį galima pačiam įsigyti, o pati patikros programa yra visiškai nemokama. Ją reikia tik tai pas šeimos daktarą paklausti ir pasakyti, daktarė, aš norėčiau pasitikrinti dėl storosios žarnos vėžio. Ir kiekvienas šeimos daktaras yra, na, sveikatos apsaugos ministerija skatina gydytojus, reiškia, kad kuo daugiau jų aptarnaujamų žmonių būtų patikrinta, reiškia, tai yra vienas iš kokybės, darbo kokybės rodiklių. Tai tikrai mes ir šeimos gydytojai turėtų kviesti, reiškia, bet aišku, kai yra dideli krūviai, ne viską spėjama padaryti, reiškia, bet bent jau kiekvienas iš mūsų prisiminkime, kad paprašykim šeimos daktaro kartą per 2 metus pasitikrinti ir jau reikšmingai sumažinsime riziką susirgti ir mirti nuo storosios žarnos vėžio. Tai tikrai yra vat, padarytina, o jeigu mes norim individualiai arba jeigu atsiranda jau kažkokių tai simptomų, pavyzdžiui, kraujavimo, tuštinimosi, pasikeitimo, kažkas negero pilve, tai būtinai paminėkime šios simptomus, nelaukime, kol reiškia, atsidursim ligoninėje skubos tvarka, tada pagelbė tikimybė bus žymiai mažesnė ir pagalba bus tokia, na, žymiai sunkesnė.
Ačiū Jums, profesoriau, už tikrai naudingą informaciją ir linkiu Jums gražios dienos. Mėly žiūrovai, su Ačiū. mumis Taip pat. buvo Santaros klinikų abdominalinės chirurgijos gydytojas profesorius Tomas Poškus. Na, o dabar reportažas apie dviejų berniukų nepaliaujamą ryštą ginti savo tėvynę Ukrainą. Pasitraukus rusams ir atstatant namus, du draugai svajoja, kad ir jie galės ginti savo namus, kai užaugs, tad pasižiūrėkim. Stojankos kaime įsikūrusiame už kelių kilometrų nuo Kyjivo ribų karas neapleidžia dviejų draugų - 12-mečio Andrėjaus ir 6-mečio Valentino. Ukrainos pajėgoms ginant Stojanką nuo rusų tankų ir sunkiosios artilerijos, kaip ir daugelis šio kaimo gyventojų, Andrėjus ir Valentinas kartu su savo šeimomis slėpėsi bunkeriuose. Slėptis teko kelias savaitės, kol kovo mėnesį rusai pagaliau pasitraukė. Šeimoms ir kaimynams, pradedant atstatyti namus ir kaimą, abu berniukai svajoja, kaip vieną dieną. Na, jie stos ginti savo šalies. Putinas ir jo kareivėliai daugiau niekada neturėtų čia įkelti kojos. Mūsų ukrainiečiai juos jau sutriuškino. Aš noriu pergalės Ukrainai, kad ji gyvuotų ilgai. Tikiuosi, kad Zelenskis liks prezidentu. Jis pats geriausias prezidentas pasaulyje. Jis kaip bomba. Jis pats drąsiausias ir kiečiausias prezidentas. Kartu su Valentino du kaimynai įsikasė tranšėje ir pasistatė medinius minosvadžius, dabar stovi sargyboje prie menamo bokšto. Ruošia ginti savo kaimo. Pasigaminsime automatinius šautuvus. Jau turime medinių prieš tankinių, granatsvaidžių ir raketų, net džavelinų. Viską padarysiu pats, net džavelinus ir haubicas, su šiek tiek pagalbos. Rusams pasitraukus, abu berniukai žino, kuo nori būti užaugę. Užaugę norime tapti kariais, būsime kareiviais. Valentinas ir Andrėjus iš savo menamo posto iš didžiai mojuoja pro jų kaimą į Kijevą važiuojantiems automobiliams. Man įdomu, kas tai tranšėjas. Šiuos du kontrolės postus pasistačiau pats, o su trečiuoju padėjo draugas. Pats išsikasiau daugumą tranšėjų, taip pat padėjo valikas. Kasėme nesustodami dvi dienas. Padėjo ir dar vienas mano draugas Ženė. Tikrai įdomu ir smagu. Atrodo, kad visi tave pažįsta ir myli. Jungtinių tautų vyriausiojo žmogaus teisų komisaro biuras buvo patvirtinęs 257 vaikų mirtis kare Ukrainoje. Na, ta gamta pilna stebuklų. Red Bull suteikia sparnus. 30 mums, mažos kainos jums. Šią savaitę su iki kortele ilgavaisis agurkas 65 centai, iki viščiukų broilerių filė 2,69 eurai. Maltai kavai ir kavos kapsulėms 30, vaisvandeniams 30, o kosmetikai burnos priežiūros ir skutimosi priemonėms net 40% nuolaida. Pirkite ir iki.lt. Login 2022. Birželio 2-3 dienomis Litexpo Vilniuje. Pernilas Joholm. Netflix dokumentinio filmo The Tinder Swindler žvaigždė. Daugiau informacijos – konferencija.login.lt. Šios pupelės yra tiems, kurie dega aistra kavai. Tiems, kurie žino, kad kokybiška kava prasideda nuo kokybiškų pupelių. Jakobs pupelių. Mama, tėte, ačiū, kad rūpinatės mūsų sveikata. Kiekvieną dieną. Ir ačiū, kad rūpinatės manimi. Jau daugybę metų Detol padeda šeimoms visame pasaulyje rūpintis kasdienė higiena. Detol kovoja su bakterijomis ir virusais, įskaitant COVID-19 sukėlėjus, bei padeda stabdyti infekcijų plitimą. Ačiū, kad gali tiek daug iš jūsų išmokti. Detol. Jūsų sveikata jūsų rankose. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? O gal erdvaus vienatūrio? autogidas.lt – protingas pasirinkimas.
choice to say you don't have the skills, the power, the beats, the drive to be one of the greats. And with this team to inspire us, who's to say what's possible for you? Play to inspire. Norėčiau pradėti investuoti, bet neturiu profesionalių investavimo žinių. Investavimas gali pasirodyti sudėtingas, tačiau toks nėra. Su SEB viskas daug paprasčiau. Atsisiųskite SEB programėlę ir išbandykite patys. Airwick. Automatinis oro gaiviklis Airwick skleidžia malonius kvapus su eteriniais aliejais, kurie padeda praskaidrinti nuotaiką. Atraskite naujuosius Airwick aromomis kvapus. Pristatome botaniką. Unikalūs namų kvapai, kurie atskleidžia gamtos grožio esmę. Nes naudojami natūralūs eteriniai aliejai. Taip sukūrėmi keli egzotiškų aromatų deriniai. Visi komponentai išgauti tausojant aplinką. Botanika. Įkvėpta gamtos. Sukurta Airwick. Pagaminta iki trečiadienis. Šį trečiadienį su iki kortele pagaminta iki pietų rinkiniams 30% nuolaida. Pirkite ir iki.lt. Arvidai! Būti populiariausiam, tai visad būti kompanijos centre. Kalnapilis, numeris vienas nealkoholinis alus Lietuvoje. Gaudik skaniausią. Delfi skaitmeninės prenumeratos visiems žinių poreikiams. Išskirtinis Delfi Plus turinys. Rinkodaros naujienos M360 Premium. Portalas apie verslą Verslas Plus. Technologijos ir inovacijos Login LT. Naujiems prenumeratoriams ypatinga kaina. Pirmos 7 dienos už 1 centą. Išbandykite dabar. Oi, dar netobulai švaru. Todėl, kad indaplovė nesvari. Tuomet Somat. Somat indaplovė valiklis. Tiesiog įdėkite ir plaukite įprastai. Šalina kalkės ir riebalus. Tobulai švari indaploviai. Somat indaplovė valiklis. Jūs galite apsimesti, kad skausmas tik juokingas. Bet kai jis pradeda aukti, kam laukti, kol jis taps nepakeliamu? Greitai numalšinkite įvairius skausmus. Nalgesin, laiku pasakykite skausmai ne. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Lima kviečia į vienintelę marketingo vadovų konferenciją Lima CMO Summit. Joje išgirsite daugiau nei 15 Lietuvos ir užsienio verslo profesionalų, po kurių vyks metų marketingo vadovų apdovanojimų vakaras. Susitikime jau gegužės 27-ąją. Bilietai cmosummit.lt. Anthony Braxton, Ringden, Ghost Note, Ben Bender, Gregory Truva, Vladimiras Čekasinas ir kiti. Festivalyje Vilnius Mama Jazz, gegužės 26-29 dienomis Nacionalinėme dramos teatre. Festivalį finansuoja Rėmėjai. Delfi TV eteryje startuoja Savanoriai. Įkvepintys reportažai apie žinomų žmonių pagalbą nuskriaustiesiems. Išskirtiniai pasakojimai apie jautres Lietuvos garsenybių širdis. Jausmingo žvaigždžių išpažintys apie savanorystėje atrandamą gyvenimo prasme. Nauja, prasmingų pilietinių iniciatyvų laida Savanoriai nuo birželio 4 dienos, šeštadieniais 13.30 per Delfi TV. Jau nuo birželio 4 dienos Delfi televizijos eteryje pasirodo nauja laida Savanoriai. Kokia gyvenimo ir vaikystės patirtis veda link to, kad žmogus nusprendžia ieškoti prasmingos veiklos, ką duoda savanorystės patirtis pačiam savanoriui ir tiems, kam jis padeda. Šie ir kiti klausimai bus gvildenami atviruose pokalbiuose. Na, o naują laidą šiandien pristatys jos redaktorė Ligita Juknevičiūtė. Sveiki, Ligita. Sveiki, yra. Ir
aktorė bei šios laidos vedėja Dita Užaitė. Sveiki, Dita. Labadiena, Kristina. Kągi, savanorystės tema dabar karo kontekste atrodo iškelta ir iš tikrųjų matom daug žmonių, kurie tikrai nori padėti, bet kodėl būtent jūs ėmėtės apie tai pasakoti? Šitą laidą sugalvojo daryti prodiuseris Kristupas Krivickas. Ir jis prašė padėkoti Delfi TV ir televizijos ir radio rėmimo fondui už galimybę tą laidą kurt. Ir kai jis paskambino man gal kokį sausio mėnesį ir pasakė, kad yra toks formatas, ten viskas labai skambėjo tam aprašymė jo ir patvirtinime laidos formato labai kažkaip taip oficialiai, labai taip rimtai, pilietinės iniciatyvos, čia viskas taip turim dirbti dėl visuomenės. Ir aš taip ir įsivaizdau, kad ta laida kažkokia tokia ir gausis. Ir pirmoji mūsų laidos heroja buvo pati Edita. Edita tapo vedėja neatsitiktinai, nes jinai pati yra savanorė ir daug metų savanoriauja. Ir mes kažkaip su Kristupu vienbalsiai nusprendėm, kad nepradėsim laidos, bent jau iki kažkokio taško nedarysim apie tai, kas vyksta tuo metu, nes labai greit prasidėjo karastas, vasario 24 ir labai daug žmonių tarsi metėsi tą savanorystę, bet tai buvo labai spontaniškas toks emocinis toks įpolimas į tą veiklą ir nusprendėm daryti apie tuos žmonės, kurie daug metų tai daro, ne todėl, kad juos privertė kažkoks sukrėtimas, šokas ar karas ar kažkokia tai kalties jausmas ar noras kažkaip tai išsivaduoti iš to kalties jausmo. Ir tada pradėjom nuo Editos. Edita papasakė apie savo jaunimo linijų veiklą. Po to buvo Monika Linkytė, jau yra nufilmuotas 7 laidos, kuri Nepalė keletą kartų lankės ir per pandemiją išvažiavo ir atrado ten savanorystės tokią, sakykime, prasmę ir džiaugsmą. Nufilmuota yra laida su Jean-Luc Demarco, kurį visi puikiai pažįsta, italų gyvenančių Lietuvoje. Absoliučiai man buvo atradimas šitas žmogus ir jo istorija, jo atsidavimas, jo gilumas, nes jis tai daro nuo vaikystės faktiškai. Italijoje jau pradėjo tą savanorystę ir jis labai nenori tą temą vystė ir mes tikrai ten jį išnarstėm iki paskutinio kaulelio, kiek jis yra nuveikęs. Tai va, dar bus keletą herojų, jūs matėte tam aprašyme, kas ten pas mus dar. Ukrainietiška tema irgi bus paliesta, todėl kad filmavom tokią grupę Tarūtą, jie čia Lietuvoje lankosi jau nuo 2014 metų, nuo Maidano laikų, tai yra irgi mano seni pažįstami, su kuriais mes irgi tą savanorystės kelią dar 2014 metais pradėjom po Maidano, kada prasidėjo jau tie visi Luhanskai, Donetskai, ten tie prasidėjo karo veiksmai, mes rinkom irgi paramą jiems, tiem kareiviam, ten visokios šalmus, batus, pinigus. Tai va, tai visas istorijos bus labai labai tikros, labai gilios ir labai tokios žmogiškos, ne tik tai tokios kažkokios, tai kad parodykim pavyzdį ir tapkim visi savanoriais, jau dabar net nebereikia žmonių raginti, iš tikrųjų labai daug jų yra įsilieję į tą savanorystę. Vardėto žinomų žmonės ir aš suprantu, kad vis kitom akim gal juos pažiūrėsim ir Edita, žinoma aktorė, gal irgi nedaug kas žino, kad savanorystė, Edita, jūsų gyvenime, suprantu, didelę vietą užima ir aš norėčiau paklausti, jūs pradėjote, na, vienas iš tų, ką ilgai jau vystote, tai jaunimo linijoje savanorystę. Kodėl? Kas buvo tas, ar buvo kažkoks įvykis, nutikimas, kai jūs nusprendėt, kad jums to reikia? Kaip jūs įėjote tą savanorystės kelią? Toks į savanorystės kelią tas atėjimas, pasakysiu visiškai atvirai, buvo pakankamai savanaudiškas, egoistiškas. Aš tiesiog pagalvojau vieną dieną, kad jeigu mano auganti dukra kažkada paauglystai, gal mes susipyksim, gal bus kažkoks momentas, kad jie neturės su ko pasišnekėti, aš pagalvojau, kad labai norėčiau, kad būtų žmogus, kuriam būtų galima visada paskambinti. Ir kur visada kels ragelį ir visada kalbėsis. Ir aš galvojau, jeigu aš to noriu, tai aš pati prie to kažkaip tai turiu prisidėti. Ir pradėjau lankyti tos paruošiamuosius kursus ir šagės, viskas pasikeitė. Iš tikrųjų ir atidumo artimiesiems, ir pažįstamiems, ir nepažįstamiems atsirado daugiau. Ir tai buvo, supratau, kad tai visų pirma yra dovana pačiam savanoriui. Tu labai labai daug gauni, labai daug keičiasi santykiai su artimais žmonėms, su pažįstamais, su, sakau, nepažįstamais. Į kiekvieną pradedi žiūrėti žmogų kaip į savo artimą, o ne kaip į svetimą kažkokį su kitom problemom, ne mano. Iš tiesų, tai mes visi esam labai susiję ir tu tą labai pradedi jausti savanoriaudamas. Savanoriauja ten, bet ir daugiau savanoriškų veiklų turit. Nėra taip, kad kai pradedi, na, kaip sako, pasidarai vieną tatuiruotę ir tada visas įsitatuiruoja ir nėra su savanoriste panašiai. Panašiai, iš tikrųjų, man pritrūko kažkokios tokios krypties naujos šią vasarą ir aš užsirašiau Raudonąjį kryžių ir
Va dabar praėjus mokymus gavau irgi globoti jauną afganistaniečių šeimą, kurie jau čia gyvena, įgavę karo pabėgėlių statusą. Tai yra irgi nuostabu. Mes, pavyzdžiui, žiūrime tos kitą taučius, ar ne, musulmonus, su tam tikra baime, su tam tikru, nu, mums musulmonai, grubiai tariant, daugeliu yra teroristai. Lygu. Ir čia matau jauną šeimą, su kuriais kalbuosi, su kuriais bendrauju, kurie, va tai, va visiškai nemokamai sėdžiu ir gaunu visą Afganistano istoriją, gaunu visą patiekalus vaišina mane, mes mokau lietuvių kalbos ir tai yra, tai aš nežinau, kas daugiau gauna. Tu gauni labai didelį ryšį su žmogum iš to visai kažkokio kito tarsi pasaulio, kurio niekada šiaip nepažintum. Apsai, kaip matot, savanorystė Lietuvoje. Ar keičiasi kažkokios tendencijos, tai tampa populiaru, madinga, kurioje vietoje dabar esam, na, jeigu ir lyginam su kitom šalim, kaip jūs matote, tiek lygita pabendravus ar ne su? Aš manau, kad dabar tiesiog įvyko sprogimas savanoriškos veiklos ir žmonių sąmoningumo kažkuria prasme ir tas karas Ukrainoje daugelį žmonių privertė taip populiariai kalbant atsibusti ir užduoti savo tos klausimus, kas aš esu, ko aš čia gyvenu ir ko mano tas gyvenimas vertas yra, jeigu aš gyvenu tik dėl savęs. Tai bent jau mūsų kalbinti savanoriai ir jų patirtis iš tų sričių, kur jie dirba, rodo, kad iš tikrųjų ta savanorystė auga. Ir tik tai paramos Ukrainai srityje, nes aš, nu, aš to žmonės pavadinčiau tokiais, kaip pasakyti, nu, tokiais nušvitusiai šiek tiek. Iš tikrųjų, jie yra labai gilus ir dažnai visos tos istorijos ateimo į savanorystę yra kažkuria prasme skirtingos, bet tuo pačiu ir panašios, kad jie tiesiog ateina ten, ieškodami kažkokios gilesnės gyvenimo prasmės. Ir man štai labai patinka Edita, aš ją sekau labai daug metų ir kažkada jinai buvo tokia aikštinga, įnoringa žvaigždė, jinai to net nežino, kažkada jie iš jos bandė paimti interviu, ten išgainėjo mūsų filmavimo grupę ir pagalvojau, kokia pasikėlus, kažkokia nagla šiaulietė merga. Ir kai mes susipažinom, aš po to sekiu Facebook'e, aš pamačiau, koks jinai yra tikras gilus žmogus iš tikrųjų ir būtent per tą savanorystę jinai save labiausiai ir atskleidžia. Ir kiti tie mūsų kalbinti herojai irgi va, turi tą savybę, kad jie yra kažkokie labai tikri. Ir to tikrumo žmonės ieško dabar. Ir pradėjus tai daryti, sustoti yra nebeįmanoma. Aš ir pati tą esu patyrus su ta pačia tarūta, kada su Ukraina dirbom po to su gyvūnų gelbėjimo ten visokiom akcijom. Ir esu daug darius visokių viešinimo darbų, irgi tų savanoriškų, pavadinkim taip. Vakar filmavom šuniukų sos gyvūnai laidą ir žmonės taip įsitraukė, kad, sakykime, kažkas atvažiavo tam, kad pavedžiuotų šunį kartą į savaitę ir dabar važinėja kiekvieną dieną. Moteris yra viena, kuri sako, aš anksčiau vaikščiau sporto salę, sako, nebevaikštau tą salę, sako, su tai šunim duodu, sako, viršininkai išleidžia 2 valandom pietų pertraukos, kiekvieną dieną atvažiuoja ir išvedžiuoja turbūt kokių 20 šunų ir tie šunys žino, kad jinai jos vedžios, jie laukia jos, jie tokie yra kaip naminiai, jie savo voljere nieko savo reikalų jokių nedaro, jie laukia tos moters, jinai jos vedžioja ir beveik visi paragavę to, tęsia tą veiklą, įtraukia savo draugus, pažįstamus, nes, kaip Edita sakė savo irgi tam interviu, žmonės tokiu būdu patiria tikrą gyvenimo laimę, prasmę, kažkokią pilnatvę, kurios šiuo metu mums labai labai trūksta iš tikrųjų. Aš manau, kad tie žmonės, kurie dabar svarsto apie savanorystę, jiem būtent ši laida, ar ne, įsikvėps, pasižiūrės. O Edita, tam žmogui, kuris va galvoja, gal norėčiau, bet nežinau, gal aš turiu, gal geriau imtis kažkokio darbo, už kurį aš gausiu pinigų, mes šito laiko neturim, bet tarsi kažkokia dalim norėtų prisidėti. Turit kažkokią žinutę, kurią norėtumėt perduoti? Iš tiesų tai suteikia labai daug laimės ir saugumo jausmo. Tai šito dalyko neužsidirbsi ir nenusipirksi už jokį mokamą darbą. Tarkim, man irgi pačiai buvo pradžioje karo, kai pradėjo eiti žinutės, buvo panika tak, neslėpsiu. Ir aš tiesiog supratau, kad reikia man kažko imtis. Aš nuvažiavau į Užupį ir dirbau ten visą dieną. Tai toks buvo šalia žmonių besišypsančių, realiai kažką darančių. Buvo toks kažkaip vėl supranti, kad gyvenimas yra gražus, kad jisai gali būti gražus, nes yra tiek daug aplinkui tų žmonių, kurie yra žmonės, iš tikrųjų. Ir kai dėliojom ten tos visus drabužėlius, kurie yra išskalbti sudėtas drabužėlis į drabužėlį, tu matai, kiek rūpėšio iš tų visų žmonių. Tai suteikia kažkokį tokį pasitikėjimą žmogiškumu vėl. Ir tai labai daug duoda. Ir nereikia galvoti, kad, oi, Dieve, tai čia tokia laiko užims. Ne, ne, ne. Kartais, pavyzdžiui, vat, nuvažiuoti su Raudonojo kryžiu ir
daryti kažkokį fizinį, elementariai fizinį darbą, kuris rušiuoti, sakykime, kažkokius higieninius reikmenų pakuotas ar ne, kur kas tą darbą padarys. Bet tu nuvažiuoji ir tu tiesiog dirbi, tau nereikia šluostyti tų ašarų, kažkokių pabėgėlių, kaip įsivaizduoja, ar tau nereikia kažko ten tokio ekstra. Kartais tau tiesiog reikia nuvažiuoti ir pabūti tom rankom, kurios nuneša kažkokį maišą, kuris paduoda kažkokį žaislą ar batus. Ar kažkokį. Tai nėra tiek daug reikalaujantis iš tavęs dalykas. Kągi, ačiū Jums, ačiū Edita, ačiū Ligita, nebejoju, kad bus tikrai įdomu. Taip, kviečiam žiūrėti. Ačiū. Nu, mėlyjei, laidą Savanoriai žiūrėkite jau nuo birželio 4 dienos, šeštadieniais 13:30. Na, dabar užsienio rubrika ir šį kart joje naujienos iš mados pasaulio, pažiūrėkim. Velionio dizainerio Ablu legenda gyvuoja toliau, kai prabangus mados namai Louis Vuitton Niujorke atidarė jo garbiai skirtą parodą. Šią erdvę prieš savo mirtį sukūrė pats Ablu, suvienyje savo jėgas su Nike ir mados namais Louis Vuitton. Šioje parodoje tiek fizinė, tiek skaitmeninė forma galima išvysti 47 poras jo kurtų sportinių batelių. 9 poras šių batų bus galima įsigyti birželio mėnesį. Patalpas, kurių akcentu tapo grindis iš šviesų puošia dizainerio citatos. Elekom redaktoriaus pavaduotoja Ablo pavadino vizionieriumi. Turiu galvoje, kad jis buvo vizionierius visomis šio žodžio prasmėmis. Jis toks buvo vienintelis, ne tik savo kūrybiniais įgūdžiais, bet ir tuo, kaip laužė mados, rasinius, socioekonominius barjerus, įleisdama žmonės. Niujorke matyti daug iškabų, kuriuose dalijamas informacija apie šią parodą. Ji vyks gegužės 21-31 dienomis Greenpointo terminalo sandėlyje Brooklyn'e. Ir yra visiškai nemokama. Ablo, kuris buvo laikomas aukščiausią lygį pasiekusių mados dizainerių juododžiu, nuo 2018 buvo Louis Vuitton vyriškų drabužių kūrybos direktoriumi. Jo įtaka mūsų kultūrai ir ypač mados pasauliui buvo milžiniška. Manau, kad tai bus viena pirmųjų parodų, skirtų jam ir jo palikimui pagerbti, ir jo poveikį jaus dar daug ateities kartų. 2021 lapkritį dizaineriui mirus prancūzų prabangos prekių milžinė atskleidė, kad jis daug metų slapčia kovojo su vėžiu. Jungtinėse Amerikos valstijose gimęs kūrėjas taip pat dirbo didžėjimi ir kūrė vizualiuosius menus. To say you don't have the skills, the power, the beats, the drive to be one of the greats. And with this team to inspire us, who's to say what's possible for you? Play to inspire. Delfi skaitmeninės prenumeratos visiems žinių poreikiams. Išskirtinis Delfi Plus turinys. Rinkodaros naujienos M360 Premium. Portalas apie verslą Verslas Plus. Technologijos ir inovacijos Login LT. Naujiems prenumeratoriams ypatinga kaina. Pirmos 7 dienos už 1 centą. Išbandykite dabar. 30 mums, mažos kainos jums. Šią savaitę su iki kortele ilgavaisis agurkas 65 centai, iki viščiukų broilerių filė 2,69 centai, maltai kavai ir kavos kapsulėms 30, vaisvandeniams 30, o kosmetikai burnos priežiūros ir skutimosi priemonėms net 40% nuolaida. Pirkite ir iki.lt. Oi, dar netobulai švaru. Todėl, kad indaplovė nesvari. Tuomet Somat. Somat indaplovė valiklis. Tiesiog įdėkite ir plaukite įprastai. Šalina kalkės ir riebalus. Tobulai švari indaploviai. Somat indaplovė valiklis. Arvidai! Būti populiariausiam, tai visad būti kompanijos centre. Kalnapilis, numeris 1 nealkoholinis salus Lietuvoje. Gaudik skaniausią. Thank you.
Norėčiau investuoti, bet nesu milijonierė. Investavimas gali pasirodyti sudėtingas, tačiau toks nėra. Su SEB viskas daug paprasčiau. Atsisiųskite SEB programėlę ir išbandykite patys. Mama, tėte, ačiū, kad rūpinatės mūsų sveikata. Kiekvieną dieną. Ir ačiū, kad rūpinatės manimi. Jau daugybę metų Detol padeda šeimoms visame pasaulyje rūpintis kasdienė higiena. Detol kovoja su bakterijomis ir virusais, įskaitant COVID-19 sukėlėjus, bei padeda stabdyti infekcijų plitimą. Ačiū, kad gali tiek daug iš jūsų išmokti. Detol. Jūsų sveikata jūsų rankose. Kult! Energija už vairo, energija viskam. Kult! Energija viskam. Pagaminta iki trečiadienis. Šį trečiadienį su iki kortele pagaminta iki pietų rinkiniams 30% nuolaida. Pirkite ir iki.lt. Šios pupelės yra tiems, kurie dega aistra kavai. Tiems, kurie žino, kad kokybiška kava prasideda nuo kokybiškų pupelių. Jakobs pupelių. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? O gal erdvaus vienatūrio? Autogidas.lt – protingas pasirinkimas. Airwick. Automatinis oro gaiviklis Airwick skleidžia malonius kvapus su eteriniais aliejais, kurie padeda praskaidrinti nuotaiką. Atraskite naujuosius Airwick aromomis kvapus. Pristatome botaniką – unikalūs namų kvapai, kurie atskleidžia gamtos grožio esmę. Nes naudojami natūralūs eteriniai aliejai. Taip sukūrėmi keli egzotiškų aromatų deriniai. Visi komponentai išgauti tausojant aplinką. Botanika – įkvėpta gamtos, sukurta Airwick. Ar žinai, jog jodas padeda palaikyti normalią nervų sistemos veiklą? Energinių medžiagų apykaitą ir ne tik. 5 naudos. Viename. Unika vanduo – natūralaus jodo šaltinis. Jūs galite apsimesti, kad skausmas tik juokingas. Bet kai jis pradeda augti, kam laukti, kol jis taps nepakeliamu? Greitai numalšinkite įvairius skausmus. Nalgesin, laiku pasakykite skausmai ne. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Login 2022. Birželio 2-3 dienomis Litexpo Vilniuje. Jared Isaacman, kosmoso turistas, Shift4 vadovas ir SpaceX įgulos vadas. Daugiau informacijos konferencija.login.lt. Anthony Braxton, Ring Them, Ghost Note, Bang Bang, Gregory Priva, Vladimiras Čekasinas ir kiti. Festivalyje Vilnius Mama Jazz, gegužės 26-29 dienomis Nacionalinėme dramos teatre. Festivalį finansuoja Rėmėjai. Na, ta gamta pilna stebuklų. Red Bull suteikia sparnus. Speciali technologijų konferencijai Login skirta laida. Kibernetinis saugumas tapo pagrindinė tema. Savo srities profesionalai. Jo dėka į kosmosą buvo išskridusi Lietuvos vėliava. Lyderiai ir ekspertai. Priversti esam žiūrėti į kitas planetas. Savaitės technologijų naujienų apžvalga ir naujausios tendencijos. Laida Login 2022. Šeštadienį 13.30 per Delfi TV. Pigu.lt – prekybos centras internete. Музыка.
Na, o dabar pasikalbėkime apie energetiką. Šis žodis šiomis dienomis linksniuojamas tikrai dažnai ir dažniausiai kalbant apie kainas ir geopolitinę padėtį. O ar perspektyvų išmanyti šią sritį ir kokios mokymosi bei darbo galimybės energetikos sektoriuje, to šįryt ir klausime Vilnius Tech atstovės, elektros inžinerijos katedros vedėjos profesorės daktarės Sonatos Tolvaišienės. Sveiki, Sonata. Ilgai užtruko išvardyti jūsų visus nuopelnus ir su mumis taip pat Ignitis grupės valdybos narė irgi daktarė Živilė Skibarkienė. Sveiki, Živilė. Sveiki. Živilė, gal pradėkim nuo jūsų ir nuo tokios naujienos, kurią būtent Ignitis grupė ir pristato. Įmonė inicijavo informacinę platformą Energy Smart Start. Kas tai yra ir kodėl to reikėjo? Ar čia jau norit ateities darbuotojų prisikviesti? Iš tikrųjų, tai taip. Ir ta platforma, manau, kad yra labai aiškus ir labai geras sprendimas ir tikrai labai savalaikis. Ir pradėsiu galbūt nuo to, kad ką tik tai baigiau mentoriauti Future Heroes programoje, kurioje mergaitės besivokančios mokykloje sugalvojo idėją, kad jos nori išvystyti verslo idėją ir ką padaryti, padėti moksleiviams susiorientuoti, ką jie nori dirbti. Ką jie nori dirbti, nes iš tikrųjų, tu, kai baigi mokslus mokykloje, tu labai didelis tau ir svarbus pasirinkimas, ar ne, ir apsisprendimas. Ir panašu, kad yra didžiulė problema, ir merginos atliko apklausas, kad tiesiog labai sunku susiorientuoti. Tai ką aš geriausiai išmanau, kur yra tos mano stiprybės, kaip aš jas galiu panaudoti. Ir kur aš galėčiau studijuoti, kokia bus mano ateities profesija. Tai ta platforma ir yra ta vieta, kur yra susitikimas arba galimybė susitikti ir mokiniams, ir mokytojams, ir dėstytojams, ir taip pat studentams, ir mums kaip energetikams, kurie ieško šitos turbūt taip arba būsimos darbo jėgos, arba jau dirbančių žmonių. Ir ten iš tiesų tikrai aš pati ilgai toje svetainėje praleidau laiko nemažai, tikrai labai įdomu ir nuo vaikų iki dėstytojų mokytojų ten tikrai rasit labai daug informacijos apie tai, ką mes darom, apie tai, kaip ta, kokia ta profesija įdomi, ir kokius mes įdomius darbus darom. Ir gelbėjom pasaulį. Nuo pat moksleivio, ar ne, ir netgi kitų žmonių, kurie gal svarsto pakeisti savo profilį, ar ne, tinka, ar ne? Iš tiesų, pirmiausia, tai jauni žmonės, kurie turi galimybę pasirinkti bent jau gamtos mokslų kryptį. Ir aš visada sakau, kad jeigu tu bent turi galimybę arba matai kažkokį tai gebėjimą atskiria, ar ne, kad esi ne humanitaras, tai tikrai inžinerija ir energetika yra, gali būti tavo sritis. Pakalbėsim apie tai, kad jinai tikrai dabar yra perspektyviausia, mes vadinam Energy is New Black. Tai ar galima lengvai persikvalifikuoti? Aišku, čia šiek tiek yra sudėtingiau, nes vis tiek to makro mokslo, vat, ką daro mūsų universitetai, kai jie duoda tą bazinį makro išsilavinimą, pakankamai sunku, ar ne, jį pakeisti arba persikvalifikuoti trumpais mokymais. Bet pas mus yra begalė darbuotojų, mes turim virš 70 skirtingų specialybių žmonių, kurie pabaigė skirtingas specialybės, tai yra ne tik energetikai, kurie dirba mūsų įmonė. Tai bet kokiu atveju tas sektorius, jisai jungia labai daug mokslo šakų, labai daug sektorių ir mums reikalingi visi. Sonata, tikrai apie energetiką kasdien daug kalbam, o kalbant apie studentus, kaip jie žiūri į visą šią sferą, kaip keičias tendencijos, ar pradeda, na, kad ir aplinkoje daugiau kalbam apie tai, ir patys studentai labiau susidomėja šiuo sektorium? Tie studentai, kurie jau ateina studijuoti tikslinę tą auditoriją, tai yra automatikai, elektros energetikai, pastatų energetikai, jie jau gyvena tame, jie jau pasirinko tą kelią, galima sakyti. Bet mūsų tikslas galbūt irgi yra parodyti kitam jaunimui, kad yra va, dar vienas ta alternatyva, ta galimybė keliauti į šitą sektorių. Šiuo metu Vilnius Tech baigė energetikos specialybės apie 80 absolventų, tai tikrai ne tas skaičius, kurio reikėtų energetikos pramonė, tai yra 1500 įmonių dirbančių šitoje srityje, virš 500 darbuotojų trūkumas, tai dėl to ir dalyvauja matyt kartu su šitam projekte, prisijungiam prie šitos platformos tam, kad kiek įmanoma labiau nešti tą žinią apie energetikos studijas, apie poreikį šitos srities specialistų. Tai padėkim tiem būsimiem studentam, kuriem dabar tikrai nelengvas laikas abiturientam, laikys egzaminus ir pasirinkimo, na, ką čia toliau veikti, studijuoti. Tai ko reikia, kokių savybių reikia, jeigu, na, linksti link šitos srities? Na, tos savybės, bet iš tikrųjų, kaip ir vardino pašnekovė kartu, tai yra sritis be galo plati, bet kalbant konkrečiai apie jau energetikos inžinierius, tai pirmiausia, tai yra
Loginis mąstymas, gebėjimas greitai reaguoti į situaciją, greitas problemos sprendimo suradimo būdas ir matyti jau bus tai su pirminis tas pamatas, kurio reikia, norint pretenduoti iš tas studijas. Aš dar pridėčiau turbūt smalsumą. Smalsumas Nes irgi žinoma. Tai yra turbūt tas inovacijų variklis ir iš tiesų inovacijos, pokyčiai, dabar energetikoje vyksta tai, kas vyko turbūt IT prieš 20 metų, tai dabar mes matom visai kitokią infrastruktūros, atrodėme infrastruktūros esam įmonę, dabar ta energetika yra tiek išlengvėjus, tai yra tiesiog šviesos šilumos sprendimai, mes patys esam gaminantis vartotojai, tai esam jau energetikai, jeigu turim saulės jėgainę ant stogo, tai mes dalyvaujam tam visam to infrastruktūroje ir tai jau nebėra vien tik tai didelės elektrinės, į kurias atrodo jau turi būti elektrikų, ar ne, kad ten kažką galėtum padaryti. Tai inovacijos, taip visos ant tos smalsumo turbūt kompetencijos. Ir ko gero žalioji energetika irgi yra viena iš tų sričių, kas yra visiška ateitis. Taip, 2030 metai Lietuva pagal visus teisinius dokumentus keliauja link to, kad turėtumėm tapti šalim gamintoje. Pasirinkimo nelabai turim, tai yra į mūsų sritį turi žengti pilnai atsinaujinančią energetiką ir visos naujovės šiuo metu dedamos, visos inovacijos, visi nauji sukurti procesai telkiami būtent atsinaujinančios energetikos srityje, tai yra dabar tas variklis. Tas rytis, kur artimiausių metų matytų darbuotojų ir reikės labiausiai. Kai kalbame apie perspektyviausias specialybės, na, yra tos dvi raidės IT, informacinės technologijos, galbūt greta ir energetika gali stoti, bet vis tik mes kalbame apie tos tiksliuosius mokslus, gamtos mokslus, technologijas, inžineriją. O ką daryti dabar jūs pasakykit man tiem, na, kas labiau linkia į humanitarinius, socialinius mokslus? Ar energetikoje, būtent šiame sektoriuje, yra vietos ir tiem žmonėm? Žinoma, kad yra pradedant nuo energetinių projektų valdymų, nuo teisinės bazės, nes energetikos sektorius betarpiškai susijęs ir su politika, tai ta pati IT sritis, tai yra kiber kibernetinis saugumas energetinių sistemų, kur tiesiog ir šitą pasirinkimą padarę absolventai gali sėkmingai įsilieti dirbti energetikos sektoriui. Tai yra labai platis rytis ir tikrai galimybės čia yra visiems. Aš gal pasakysiu pavyzdį, vat mes turėjom kaip tik praktinį, tarp kitko planuojam, net tikimės, kad 10 metų nereikės pastatyti jūrinį vėjų parką Baltijos jūroje, ar ne? Tai bus pirmas toksai galingas vėjo parkas. Galvojat, kiek yra specialistų Lietuvoje, kurie tą yra darę arba kurie tą galėtų padaryti, mes kol kas visi teoretikai ir nedarėm tik tai ant žemės statę vėjų jėgainės. Tai pradedam galvoti apie tai, kad mums reikia studentų, mums reikia tų žmonių, kurie dirba dabar jau mūsų grupėje ir tarp kitko jie ne visi yra su tiksliuoju išsilavinimu. Ir mes turime partnerius, kurie stato jūrų parką Škotijos vandenyse, to žmonės siunčiam. Tenai, jie ten dirba ir kartu mokosi ir štai yra praktinis mokymosi būdas, kai tu atsiveši praktinės žinias ir galėsi Lietuvoje tą parką statyti. Tai čia tas, tai, kad mes ir sakom, vat, profesoriai, duokit mums studentų, nes po 7 metų jau turi stovėti jūrų parkas, o mes dar nežinom, kas tą gali padaryti ir iš kur paimti tos žmonės. Tai už tai, kai girdim apie tai, kad 80 studentų paruošia per metus, mes sakom, ką, tikrai tai nėra tas skaičius, mums reikia 500. Ir iš tikrųjų Baltijos jūra yra labai didelė. Šalių yra pakankamai mažai ir mums tiek, kiek mes galim ten elektros energijos pasigaminti, mums patiems net nereikės. Tai vėl šnekam apie savo energetinę nepriklausomybę, apie galimybę būti galbūt energetinė sala visoms kitoms regiono šalim, kurios dabar iš tikrųjų per šitą Ukrainos karo konfliktą yra ypatingoje situacijoje. Ir čia mes tikrai džiaugiamės, kad mes netokie kaip vokiečiai ir esam tikrai progresyvus. Ir tam reikia tikrai žmonių, aš sakau, visose strategijose mes pamirštam žmonių dalį, kur tos kompetencijos ir žmonės. Ir šiandien mes norim patarti tiem būsimiems studentam, akivaizdu, kad pasirinkę šią sritį ir darbo turės, ir įdomaus darbo turės, bet vis tik pragmatiškai. Ar gerai uždirbs tie žmonės? Taip, galiu drąsiai sakyti taip, nes būtent mūsų programas baigia absolventai, kuria savo įmonę susiję su energetikos sektoriumi ir kartais tikrai stengiasi netgi dėstom sakyti, ateikit pas mus. Situacija bus truputėlį kitokia, tačiau mes turbūt visi turim daryti tai, ką geriausiai mokam, tai tikrai tas rytis, kuri garantuoja solidų atlyginimą.
Geros naujienos, ačiū Jums, ačiū už Jūsų patarimus. Na, o mėlėji, ačiū, kad buvote šią valandą kartu su mumis. Tai buvo viskas. Nuo Delfi ryto su Jumis sveikinsis ryt 11.